Labas vakaras, brangus senaviečiai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį gruodžio 9 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Jonavos psichiatrijos dienos stacionare nuo šiol Enija dainos skambės lietuvių atlikėjų balsais. Nuo šiol asmenis besilankantis Jonavos psichiatrijos dienos stacionare multimedijos kambaryje galės pasinerti į visišką atsipalaidavimą, klausantis Enija dainų skambančių lietuvių atlikėjų balsais. Tokia nauja muzikos terapija suteiks peno ne tik ausims ar sielai, bet ir akims. Projektoriaus pagalba jonaviečiai grožėsis kiekvienai dainai sukurtomis vaizdo vizualizacijomis. Naują paslaugą Jonavai dovanoja Enija Christmas Show organizatoriai. Jonavos psichiatrijos dienos stacionaro vedėja gydytoja Ieva Šveikauskinė po apsilankimo Enija Christmas Show 2018 liko sužavėta. Šiame koncerte pasirodė daugybė puikiai žinomų Lietuvos atlikėjų – Ieva Zasimauskaitė, Rūta Ščiogolevaitė, Evelina Sašenko, Vaida Genytė, Karina Krisko skambinė bei kiti. Enija kurtos ir išskirtinius balsus turinčių Lietuvos solisčių atliekamos dainos užbūrė Ieva Šveikauskinė, kuri sumanė, jog tokį grožį ir gėrį galima atvežti ir Jonavą. Šiandien įstaigoje mūsų tokia išskirtinė diena. Džiaugiamės sulaukę garbingų svečių ir norim pristatyti naują mūsų psichiatrijos dienos stacionarę, potencialiai taikomą gydymo metodą, išplėtotą muzikos terapiją. Ir norėčiau, kad galbūt skyriaus vedėja Ieva Šveikauskinė trumpai pristatytų, kaip kilo ta idėja. Organizatoriai truputėlį apžvelgs iš savo pusės, kaip jiems sekėsi tai įgyvendinti. Taip, ta idėja kilo visiškai per save, klausant nuostabų Enijos kalėdinį koncertą pernai, kuris buvo labai gražiai suorganizuotas tuo, kad jame buvo daug, kaip aš vadinu, multisensorikos, buvo vaizdas, garsas, tiesiog įspūdis toks asmeniškai stiprus, kad po koncerto neištvėriau, nepaskambinus renginio organizatoriams ir nepadėkojus už tą nuostabią dovaną, tą tokį patyrimą. Ir išdiskutavom tokią mintį, kad tai galėtų būti puiki gydymo metodika žmonėm išgyvenantiem nerimo, depresijos, panikos atakas, kitaip tariant, kaip viena iš meno ir muzikos terapijos metodikų. Gavau tokį nuolankų pritarimą iš organizatorių ir visas šitas projektas metų bėgyje virto realybę. Tai labai džiaugiuosi, turėdama dar vieną naują paslaugą savo dienos stacionare, vieno iš nemedikamentinio gydymo būdų, muzikos terapiją per Enijos koncertą ir jo vizualizaciją ekrane. Tai noriu padėkoti organizatoriam ir gal plačiau patys pristatysit savo idėją ir produktą. Enija Christmas Show startavo 2013 metais. Palaipsniui jis plėtėsi, atsirado vis daugiau šou elementų. Daugiau vaizdo, garso efektų, lazerių. Anot prodiuserio Mindaugo Jonaičio, šiandien Jonavai perduodame dalį to gėrio, kurį galima perduoti ir nebūnant koncerte. Noriu padėkoti įstaigai, kad jinai kreipėsi iš tikrųjų su viena įdomia idėja. Noriu pasakyti, kad tai koncertas, ši visa akcija nėra susijusi su jokia reklama, kaip galbūt daug kas gali pagalvoti. Tai, ką matys žmonės, absoliučiai nėra koncertas. Tiesiog tai yra koncerto įrašas, kuriame girdisi solisčių balsai, orkestro muzika ir Domaičio sukurtas backgroundas, kitaip tariant, irgi ta pati muzika. Ir pacientai matys ekrane tik tai filmus, kuriuos sukūrė režisierė Jurga Nareškevičiūtė, kūrė juos grubiai apie pusantrų metų. Tai vadinasi, tai yra 21 daina, kuri turi savo 21 filmą. Noriu pastebėti tokį įdomį momentą, kad kažkur tai nuo vidurio kūrybos Jurga
tapo nešia ir visus tos filmus po to perdarė dar iki gimdymo. Tai sakysim, kaip jinai pati sako, tai vienas laimingiausių buvo jos gyvenimo etapų ir todėl visi tie filmai yra, nu, jose iš tikrųjų yra labai daug gėrio ir labai, labai įdomi medžiaga. Na, o muzika tai yra lygiai taip pat, joje nėra jokių neigiamų kažkokiu tai aspektu. Tai visą tą medžiagą mes perdarėm, pritaikėm specialiai rodyti ekrane, nupirkom įstaigai specialią transliavimo įrangą, kad medžiaga būtų transliuojama kokybiškai. Tai yra projektorių, specialų kompiuterį su vaizdo audio plokštėm ir visą tai sujungom, instaliavom ir neužilgo bandysime tai paleisti. Iš gyvenimų relakso skirtingų emocijų tikrai bus, kalbėjo naujos paslaugos pristatymo renginyje į Jonavos psichiatrijos dienos stacionare dalyvavusios ir dvi Lietuvos atlikėjos, įdainavusios Enija koncertą – Vaida Ginytė ir Evelina Sašenko. Paklaustos, koks jausmas galėtų apimti klausytojus, girdint ir regint įspūdingą muzikos ir vaizdo šou patalpoje, atlikėjos nesiryžo kalbėti apie kitų potyrius, tačiau atskleidė savuosius. Mano, sakykime, tas klausimas gal toks yra daugiau iš profesinės pusės, tai aš klausau balsą, aš žiūriu vizualizacijos, kokios jos yra gražios, puikios, nes koncerto metu aš jau nespėjau apžiūrėti ir viską labai naujai matau. Nes kai tu esi koncerte, tu susikoncentruoji visai kitus dalykus, negu kad dabar. Tai tiek, o ką, sakykime, žmogus, kuris atėjo su kažkokiam tai dvasiniam problemom, matys ir jaus, tai vėlgi sunku pasakyti. Antras dalykas, Enijos muzika, šiaip, sakykime, jeigu aš ją klausau, jinai man visą laiką atrodydavo gana tokia labai rami, labai tokia monotoniška, kažkuria prasme relaksinė ir taip turiu. Tai šiuo atveju aš girdžiu kiekvieną kartą, kiekvienoj dainoj vis skirtingus atlikėjus su skirtingais balsais, tai jau yra didžiulis skirtumas. Ir vėlgi dinamika koncerto, jinai tokia gana auganti, tai vėlgi išprovokuoja tam tikrą ne tai, kad relaksinė galbūt emocija žmogui, o kaip tik tokiu vis skirtingai ir skirtingai į kažkur naujai pasinerti. Vis tai tokius išgyvenimus, taip, ne? Taip. Nes, sakykim, kai pačiuose jos laiką klausai, tai vis laiką taip viskas ramu. Čia vėlgi yra visai kitaip. Muzikantai, be abejo, einant į koncertus, klausantis įvairiausių įrašų, jie girdi visai kitokius dalykus negu paprasti žmonės. Mes girdim harmoniją, mes girdim melodiją, mes girdim balsus ir visokiausius įvairius garsus. Bet šiandien, kai atvažiavome čia, aš pasistengiau nesiklausyti ir nevertinti ten savo kolegę arba muzikos nevertinti. O tiesiog pasinerti į muziką ir tai, ką mes matėme ekrane. Noriu pasakyti, kad mes šiandieną su Vaida matėm tą pirmą kartą dėl to, kad mes visą laiką stovim scenoje, stovim nugarą į vaizdą. Ir mes niekada nežinom nei koks apšvietimas, nei kas yra už nugaros tau, kas vyksta. Tai man buvo labai įdomu ir šiaip iš tiesų per tos, vat, mes dabar išklausėm tris dainas, mes pasinėrim visiškai. Aš ir pakeliavau, aš ir pamačiau savo mėgstamas gėles, kurias tiesiog pražydo per keletą sekundžių ir iš tiesų tas paliečia ir tavo psichiką ir tavo kažkokias emocijas, sakau, tu ir pasidžiaugi ir pakeliauji ir netgi mintimis kažkur nukeliauji ir pamiršti žiūrėti, nu tiesiog vat, kažkas vyksta tavo galvoje ir pagalvoju, kad čia iš tiesų yra labai gera idėja, nes na, žinot, mes gyvenam labai sunkiam laike, kada mes visi bėgam, skubam, darom daug dalykų, kiekvienas rytas yra jau su stresu ir galvojimus, ką šiandien reikia nuveikti. O čia yra toks relaksas, per 2 valandas, sakau, ir pakeliauji, ir pasidžiaugi, ir save kažkaip pozityviai nuteiki. Tai manau, kad labai smagi idėja ir gerai, kad mes čia dalyvaujam, nes mūsų balsų klausys. Ir su mūsų balsais keliaus. Mačiau, kad jūs buvot, na, tikrai pagavus tą relaksą, net iš
Iš tiesų, darkusi, taip kažkaip, aš sakau, aš šiandien bandžiau kitaip klausyti muzikos, nes, sakau, mes klausomės visiškai kitaip muzikos, girdim kitaip negu ne muzikantai. Sakau, mes girdim akordus, mes girdim kažkokius ten stygos, kažkokias linijas muzikinės, kas, manau tam reik gyvent, kad visą tą reikalą girdėt. Relaksinės dovanos įteikimo metu atvykusiems svečiams aprodytos Jonavos psichiatrijos dienos stacionaro patalpos. Pristatyta jo veikla. Name pradėjo veikti autonominiai dūmų detektoriai iš